Sveiki, draugai. Vėjuotas pirmadienio vakaras. Kokie vėjai bepūstų, bet kai jau galime, tai galime ir jungiamės ir skaitome. Skaitome nuostabią Įtijūtaką. Ir šiandien mes su jumis priėjom prie 49 sūtos. Mes praleidžiam 48, nes ten toks pamokymas vienuoliams, kad jie turėtų laikytis disciplinos. Tiek to. Kita sūta, 49, yra įdomesnė ir gal mums daug svarbesnė iš tiesų. Mums visiems, ne tik vienuoliam, visiems. Ir šita sūta yra apie pažiūras, apie kraštutinės pažiūras ir tą vidurinį kelią. Kai mes kalbame apie pažiūras, pažiūrėkime, ką Buda turi mums pasakyti. Vienuoliai, laikydamėsi dviejų pažiūrų, vieni dievai ir žmonės užstringa, kiti eina per toli. Ir tik turintieji akis mato. Ir kaip vienuoliai vieni užstringa? Vienuoliai, kai dievybėms ir žmonėms, kurie žavisi būtimi, gėrisi būtimi, džiaugiasi būtimi. Dėstomas mokymas vedantis į būties baigtį. Jų protas nepajuda link jo, nepatikė jo, nenusistovi ties jo, nesitvirtina jame. Štai taip vienuoliai vieni užstringa. Ir kaip vienuoliai kiti eina per toli. Yragi tokie, kurios būtys vargina, kuriems jie kelia gėdą ir pasibjaurėjimą. Jos džiugina mintis apie nebūtį. Mėlyje, kai ši savastis po kūno žūties, po mirties pradingsta, nebeegzistuoja. Tai ramybė, tai aukščiausia, tai tikra. Štai taip vienuoliai kiti eina per toli. Ir kaip vienuoliai turintieji akis mato. Štai vienuoliai mato tai, kas tapusiu. Pamatęs tai, kas tapusiu, ir žengia keliu vedančiu į nusivylimą, tuo, kas tampa. Jei aistros išblėsimai baigti, štai taip vienuoliai turintieji akis mato. Kai Buda kalba čia apie būtį, ką jis turi omeny, tai tą sąlygotą būtį, kurios esmė yra tapsmas, tapimas, vertimas iš vienos formos į kitą tapimas. Tai jis vadina būtimi. Ir tie žodžiai tapsmas ir būtis iš tiesų yra galimi vertimai to paties pali žodžių. Todėl mums svarbu suprasti, apie ką kalba. Ir toliau yra tokie posmai. Pamatė tai, kas tapusiu. Peržengė tai, kas tapo. Nuo tampančio jie išsivaduoja, sunaikinę troškimą tapti. Kas visiškai suprato tai, kas tampa, neturi troškimo nei tapti, nei netapti. O kai tai, kas tampa, išnyksta, tas vienuolis negrįžta pakartotinai į tapsmą. Štai tokia sūta. Iš tiesų labai svarbi sūta, nes kai mes susipažįstam su Budos mokymu, mes lengvai galim mestis į kraštutinumą. Yra gan įprasta ir paprastiems žmonėms, kurie nežino Budos mokymo, kabintis į tą tapsmą ir norėti tapti. Tapti šiame gyvenime kažko, ar tapti po mirties kažko. Tapti, kažką siekti, kad būti kitokiu nei. Sakykime, būti kažkuo, netgi ne tai, kad kitokio, bet būti kažkuo. Ir prie to yra prisirišimas. Tai yra visiškai normalu paprastiems žmonėms. Visą gyvenimą tampam. Tapti kažkuo. Kai užaugsi, ko tapsi. Tampame moksleiviais, studentais, darbuotojais, vyrais ar žmonom, tėvais ir taip toliau, kol galiausiai mirštame.
kraštutinumas tų, kurie susipažįsta su Budos mokymu. Nu? Koksai būna, tikrai pasitaiko. Kad neteisingai supratę, apie ką Budos mokymas. Jie galvoja, kad gerai, Buda sako, kad visa yra dukra, yra kančia, nepatenkinama. Ir dukros baigtis iš tiesų yra, kai nebėra šito, kai manęs nebėra. Ir jie nori atsikratyti tų, kas tampa. Atsikratyti. Yra pasibjaurėjimas, nepriėmimas, yra noras išstumti, noras išnykti. Nenoras gyventi. Nenoras gyventi. Depresija. Mes galim tai pavadinti. Ir būna tokių į kraštutinumus. Į tokį kraštutinumą pasimetę žmonės. Tikrai neteisingai supratę, apie ką Budos mokymas. Tai Buda nemokė to. Buda sako, kad čia jūs peršokote. Budos mokymas yra apie priėmimą visko taip, kaip yra. Ir buvimą tuo akimirkoje be noro tapti ar netapti. Be noro kažką keisti. Tiesiog nesisavinimą nieko. Kaip Buda sako apie tą trečiąjį, apie tą, kuris turi akis ir mato. Vienuolis mato tai, kas tapusi. Tai supranta, kad tai yra tampantis reiškiniai. Tai, kas kyla ir nyksta. Ir kai jis mato, kad tai tiesiog yra tai, kas kyla ir nyksta, tada natūraliai nebėra apkerėjimo tuo. Nes paprastai žmonės mes esame užkerėti, samsaras mes norim to, tapti. Tai tas pradeda blėsti, išblėsta aistra, tai tapsmui. Ir tada gali tikrai atsitikti baigtis. Baigtis ko? To tapsmo. Sustojimas. Taip, Buda turi omeny. Ir posmuose jis sako, kas visiškai suprato tai, kas tampa. Kas visiškai suprato tai, kas tampa, supranta tą sąlygotą tikrovę, kaip tiesiog tai, kas tampa. Labai greitai tampa. Kyla, nyksta. Jis neturi troškimo nei tapti, nei netapti. Jis supranta, kad tame nėra nieko asmeniško. Ir nesvarbu, kas kyla, kas bekiltų, tai išnyksta. Todėl nėra jokio noro, kad kažkas taptų kitaip ar netaptų. Nes bet kokiu atveju tai bet kas tampa, išnyksta. Tampa, išnyksta. O kai tai, kas tampa, išnyksta, turime omeny su mirtimi, kai galiausiai visi tie sąlygoti mūsų sandai, kūnas ir sąlygotas protas, kai tai užgesta, nebėra kam grįžti būti. Nes nebėra nei noro tapti, nei netapti. Nemaitinama, neduodama energija tapsmui. Nebėra neišmanimo, nebėra tapatinimas su nieko. Ir tyras tas žinojimas, tyra sąmonė tiesiog gali grįžti į gamtą, susilieti su viskuo, su to tyru žinojimu, kuris yra visur. Tai labai svarbu. Jeigu mes kabinamės į samsarą, nes mums patinka, mes norim toliau, taip ir bus. Bet taip Buda sako, kad taip yra užstringama samsara. Bet jeigu mes galvosim, kad čia viskas taip blogai, čia viskas tik tai kančia, tai irgi nėra išeitis. Taip yra peršokama. Tai yra atstumimas, nepriėmimas, tai yra taip pat visas atstumimas ir nepriėmimas, jis kyla iš aš, kyla iš ego. Ir tas ego tada yra estai. Ir gali toliau gimti vėl ir vėl, ir būti depresuoti vėl ir vėl, kankintis vėl ir vėl.
kankinti save, kad, koks gyvenimas, jeigu ką. Bet taip neišsilaisvinsi. Ir tik tai tas, kas supranta, tiesiog supranta viską taip, kaip yra. Ir priima viską taip, kaip yra. Supranta, kad čia nėra kam nei tapti, nei netapti. Jis nustoja kabintis į tai, kas kyla ir nyksta. Jis nebando atstumti tai, kas kyla ir nyksta. Taip, tas aš, tas įsikyvimas, jis silpsta. Ir nebėra jėgos, kuri gali sugrąžinti tą sąmonę į samsarą. Štai toksai, man atrodo, svarbus pamokymas. Siūlau jums persiskaityti ir pakontempliuoti, pažiūrėti, kuriam spektro, kurioje spektro vietoje jūs esate. Kokia jūs yra pažiūra. Ar esate įsikibę į samsarą galvodami, kad čia yra ką gaudyti. Ar bandote atsikratyti samsaros, nes kalbate, kad čia tikrai nėra ką gaudyti. Nenoriu gyventi. Ar tiesiog esate kiekvienoje akimirkoje ir leidžiate viskam kilti ir nykti laisvai. Leidžiate gamtai reikštis laisvai. Nesikišti, nesitapatinti. Tai yra kelias į grįžimą į gamtą. Linkiu jums geros savaitės ir pasimatysim kitą pirmadienį.